Šitoje gražioje dainoje yra net keletą nesudėtingų akordų, bet tikrai ne du, ne trys. Akordas EM, akordas E, akordas E7. Taigi visa grupė šią akordų. EM, E ir E7. Akordas AM, akordas C, akordas B7. Matysite taip pat akordą DM, akordą G. Pasimokykite ilgąjį arpedžio, kadangi yra 4/4 ritmas, mums reikės užgauti 8 garsus. Taigi su nykščiu užgauname 2 ir dar gale 1. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Smulkiau nuorodą apačią. Taip pat panaudosime standartinį ritmą. Dviem gesinimais vienas. Vienas gesinimas, antra dalis, vienas. Gesinam. Gesinam ir grįžtam. Antras ir prieš paskutinis. Kūrinio gale jūs girdėsite moduliaciją, kad akordai visi paaukštinami. Bet mes kol kas jos nedarysime, nes akordai pasudėtingės, o gruojant paprastai reikėtų užsidėti kapadastį ir to irgi sunku suspėti. Tai kol kas palikime. Darom paprastai. Naujai metai teismas tada atskubės su tema. O kaip sutiksi tu juos ar su ašara, ar šypsena? Dar nemokite groti gitarą, norėtumėte išmokti, patobulinti savo turimas žinias. Apačioje matysite nuorodą, kur galite pasirinkti nuotolinius mokymus, interaktyvią knygą įsigyti ar individualias pamokas.